labas vakaras, nebeišina kalbėti vien to, kas atrodo reikšmingas seniau, nebeišina daryti to, ką darydama įprastai kasdien. Viskas pasikeitė, gyvensena pasikeitė kartu su agresija ir karu Ukrainoje. Taigi šio vakaro mintis yra tokios. Visaip ir už save kalbu, ir už savo tuos žmonės, kuriuos myliu. Kalbu ir už tuos, kurių gal nelabai myliu. Kalbu už Ukrainą. Kalbu už pasaulį. Man malda yra ne vien tik tai žodžiai, ten yra toks gylis, į kurį tu įsitveri į dangaus kraštą ir laikais įsikibusi ranką. Tau malda pasidaro tada tavo trama. Kai nieko nebeturiu, turiu Dievą rankoje. Tai buvo trys paros tokios, kad mes judėjom labai lėtai, aišku, nes pabėgėlių labai daug. Mes vengiam paskui jau pagrindinių kelių, nes pagrindiniuose keliuose yra kamštis visiškas. Mes važiavom per aplinkinius, kad bent jau kažkoks kilometražas suktųsi. Nes jis tiesiog per 5 valandas mes pajudėjom apie 18 kilometrų. Atsibudai iš ryto, tu esi mašinoj, pamiegoji, nu, gal 2 valandas gal. Aš Dievą tikiu. Matote, čia irgi toks labai įdomus dalykas. Kaip sako, aišku, čia galbūt iš manęs ir pasijuoks, bet kaip tokios specialybės gydytojas, aš galiu pasakyti, kad kažkas tai ten yra, anapus. Kad su šito mūsų gyvenimu tikrai nesibaigia viskas. Buvau tarsi instrumentas Dievo rankose, sako teologija ir laidos išpažinimai vedėja Viktorija Urbonaitė. Neįtikėtinų greičiuoj pavyko suorganizuoti maldos vakarą Vilniuje Lūkiškio aikštėje, kuomet už Ukrainą meldėsi skirtingų konfesijų kunigai ir tikintieji. Malda yra ginklas, galingas ginklas, pastebi Viktorija, pati teologijos kelią atėjusi netikėtai, bet su didelė misija. Šiandienai primena visiems, net jei nieko neturime, net jei nieko negalime, visada turime maldą. Va, šitas žmogus skaitys, Mindaugas skaitys va tavo maldą, tai tu skaitys, laikysi šitai ir mitrafą pasakyti. Tau reikia pasakyti, žinai ką, arui. Kai aš stovėjau vakar tam maldos vakare, trimitininkas grojo Ukrainos himną. Tą akimirką aš tikrai verkiau. Dabar norėtume pakviesti ant pakylos, kad pakalbėtų ir pradėtų maldą jo ekscelenciją, arkivyskupą Gintarą Grušą. Ir aš esu žmogus, kuris stovi prie pat laiptelių. Man už nugaros yra išrikiuoti visi tie, kurie kalbės. Ir aš girdžiu, kaip 2 ukrainiečiai kunigai vienuoliai gieda tą himną. Tai buvo taip stipru. Niekas iš žmonių negirdėjo. Jie gėdojo tiesiai man į nugarą, nes čia šalia stovėjo. Vienas iš tų kunigų, na, jis visą laiką verkė. Ir kitas kunigas sako, mes verkiam. Mes nuolatos verkiam, bet mes verkiam ne todėl, kad mes bijom, bet mes suvokiam, kad mums reikės mirt. Ir drąsa yra noras gyventi, bet pasiruošimas mirt. Jis tapo nuo jos, kad pradėsi, kad tu taip pradėsi. Šitas operatorius yra mūsų kontaktas su režisieriumi. Teologija rašytoja komunikacijos specialistė ir laidos išpažinimai vedėja Viktorija Urbonaitė vos su keliais bendraminčiais per 1,5 dienos suorganizavo galingą maldos vakarą Lūkiškio aikštėje. Kare nėra netikinčių. Tokia malda tiesiogiai per LRT televiziją nuskambėjo ne tik Lietuvoje, bet pasiekė pasaulį. Nuo Ukrainos iki Amerikos. Buvau knygų mugėje. Ir su kunigu Mindaugu Slapšinsku, dominikonu, vienuoliu, mes turėjom kartu pristatinėti Linos Ever knygą. Ir mes susitikom su juo. Ir jisai man prieš tą mugę sako, žinai, reikėtų, va čia žmonės nori kažkaip maldos, reikėtų gal vienu metu, kad visa Lietuva išeitų, gal ten Sveika Marija sukalbėtų ar kažką. Ir sako, prie ko čia aš? Kodėl tu man tai sakai? Jis sako, aš tiesiog paprasta iš pažinimų laidos vedėja. Jisai sako, bet žiūrėk, nepamiršk, kad tu esi dar ir teologė.
Sakau, gera pastaba, bet eik tu savo, dažnai ieško kitų. Ir paskui kažkaip mes su broliu vežėm tuos rūbus, šiltus drabužius, batus, mekstukus pabėgėliams ir tuo pačiu girdim tą žinutę, kad Putinas sako, kad parengtyje yra branduolinis ginklas. Ir tai yra ta akimirka, kada tau sukyla beprotiška baimė, pyktis. Ir tada tu matai, kaip steigiai evoliucionuoja visą tai ir taip pavirsta iš pykčio į atsakykim jam. Bet atsakykim šviesa ir kitaip, ne tais ginklais, kitokiais, apie kuriuos jis gal nepagalvojo. Aš tikiu ir aš esu įsitikinus, kad malda daro stebuklus. Aš esu mačius didelių dalykų, ką žmonės išmeldžia. Mūsų sausio 13-oje liudyje, kad irgi ten žmonės meldėsi. Mes kartais pasiremiam tik tuo, kad reikia kažką daryti, bet pamirštam, kad reikia būti. Ir malda yra ta viena iš buvimo formų, ta išstovėjimo, nepamest blaivios, šaltos galvos, nepamest ramybės. Vyskupai, kunigai, televizija, chorai, atlikėjai, visi, kam tądien Viktorija su komanda skambino, organizuodami maldos vakarą, nedvejodami, sakė taip. Kažkoks nepaprastas dalykas iš tikrųjų vyko, tokiu šviesos greičiu viskas vyko, bet aš nenoriu, kad tai būtų akcentas, kad čia aš atėjau ir suorganizavau. Man atrodo, man yra toks jausmas, kad manim tiesiog, na, aš buvau tos rankos, kurios darė. Ir kai manęs klausė, sako, tai kodėl tu darysi už tai žmonėm, o todėl, kad jie buvo po ranka. Vyskupas Kęstutis Kėvalas kažkaip po visko man paskambino, sako, žinai, sako, tu esi mažas šviesos karys. Bet aš ir noriu pasakyti, aš esu karys. Aš esu kareiviai tik daro tai, ką reikia padaryti. Jie nepriima sprendimų, jie nepadaro kažkokių revoliucijų, bet jie yra dalis viso to proceso. Viktorija neslepia džiaugsmo, kiek daug žmonių pasaulyje tą vakarą prisijungia bendrai maldai. Nes malda taip pat yra ginklas, kurio galia dažnai nepelnytai pamirštame. Man atrodo, malda yra priklauso nuo širdies intencijos. Ar aš kreipiuosi kaip į kalėdų senelį reikalaudama dovanėlės? Ar aš iš tikrųjų noriu, kad prašau to, ko galvoju, kad reikia, bet pasitikiu, kad tai, ką man duos, tai taip ir turi būti. Čia yra toks pasitikėjimo reikalas. 21 amžiui, kada mes žinom, kas yra technologijos, mes tiek visokių dalykų į kosmosą skraidom ir organizuojam viską. Jeigu malda nebūtų stipri, žmonės neitų vienuolynus, netaptų kunigais. Žmonės, kurie dabar stovi kare, jie neprašytų melskitės už mus. Kai ta širdis yra nukreipta, tas vektorius yra nukreiptas į dangų ir jisai plėšia tą dangų, jisai reikalauja, jis tikrai yra išgirstamas tas žmogus. Kaune augusi Viktorija vaikystėje nebuvo itin pamaldi ir apie teologijos studijas net nesvarstė. Sako, norėjusi būti aktorė, režisierė, net chirurgė ar dailės mokytoja. Galiausiai nutarė stoti į žurnalistiką. Ir paskutinę naktį, kai reikėjo pasirinkti studijas, aš visiškai negaliu pasakyti, kodėl. Aš tiesiog nuėjau, priėmiau sprendimą, kad stoju teologiją. Jis buvo pakankamai naujas dalykas dar Lietuvoje. Tai kaip sakyt, tiesiog su mamytei sakau, jeigu galėčiau, tai eičiau. Jis sako, taip, ir aš įstoju. Aš pusę metų jaučiausi, kad aš visiškai, čia visiška nesąmonė. Aš iš tikrųjų nei aš ten buvau labai pamaldi, nei aš tą Dievą labai supratau, buvo labai labai tradicinė šeima, labai viskas nu, standartiškai. Ir tada staiga tavo atsitinka kažkokie dalykai su tavim vyksta, kur nu, tu pažįsti tą Dievą vadini vardu ir tu užmezgi tą gyvą santykį kaip su geru draugu, kaip su kartais kaip su mylimu, kartais bariesi, kartais aiškinėsi santykius ir kartais durim patrankai, nes labai pyksti, kaip čia organizuoja dalykus. Paskui vėl grįžti, taikaisi, kalbėsi, tariesi. Atsiranda toks labai labai gyvas santykis, labai nuogasis toks yra.
Šį vidinį virsmą paskatino piligriminis jaunimo žygis su pranciškonais vienuoliais. Su maldomis, giesmėmis, lankant gražiausias Lietuvos bažnyčias, su nakvynėmis palapinėse iki puslių, nutrintomis kojomis ir švaria galva. Ir aš tiesiog tik atsimenu, kad buvo naktis ir kaip prie palapinės sienos aš miegau ir prieina pranciškonas brolis Gediminas ir jisai sako, Dieve laimink šitus žmonės. Ir jis tiesiog nueina, nakčiai palinkėjo, kaip sakyti, labos nakties. Ir aš nežinau, kas man ten atsitiko. Tau bėga ašaros ir tu galvoji, man atrodo, aš iki tol kažkaip kitaip gyvenu. Kažkokie lūkštai nukrenta nuo tavo akių. Kažkas nutrupa, tu pradedi matyti šiek tiek dar ir kitą realybę. Tu matai kažkokį gylį ir plotį, kurio prieš tai nematai. Na, jeigu taip eičiau visą laiką va taip, o paskui to tiesiog pasidaro, kad tu matai ir čia, žiūrėkit, kiek čia ir šviesos, ir spalvų atsirado. Nesakau, kad tu visą laiką vaikštai euforijai. Ne. Yra ir tamsos periodų. Yra, kada tu turi tiesiog pasitikėti. Ir tikėti, kad tas, kuris tave myli, kad jis tavęs nepaliko. Ir tai gali tęstis ne vien savaitę, mėnesį, metus. Tai gali būti tamsos periodai. Bet čia yra toks pasitikėjimo ir sakymo, kad ir kaip tu mane apleistum, aš vis tiek tave mylėsiu. Ir aš vis tiek nuo tavęs nepastrauksiu. Paskui jisai sugrįžta. Recepto, kaip nepalūžti tais tamsos periodais ir toliau tikėti, Viktorija sako iki šiol neturinti ir pripažįsta, palūžta pati, verkia, paskui vėl keliasi. Įsideda jausi sausinuką ir eina vaikščioti miškais ar palei upę. Vienu metu čia buvo kažkaip toks labai irgi toks sunkus periodas, kad taip kas 3 mėnesius vis kažką laidojau ir galvoju, kodėl tiek daug mirčių ir... Ir šalia to, aš kadangi vedu dar ir kūrybinę rašymą, ir startelingo mokymus, ir toks jaunas vaikinas manęs klausė, kaip tai skamba dabar juokingai šią akimirką. Jisai sako, ar tiesa, kad žmonės geriau rašo ir kuria, kai jie patiria netektis, pavyzdžiui, karą, išdavystę, mirtis. Ir aš tą akimirką, apie karą dar nebuvo jokių nuojautų, ir aš jiems sakiau, na, žinai, aš mielai keiščiau su tavim vietomis, nes kai tu laidoji, tu tikrai nepradedi geriau rašyti. Ar aš pradėjau šiandien geriau rašyti, kai vyksta karas? Nežinau, aš neturiu laiko apie tai galvoti. Baigusi teologijos studijas, Viktorija nėrė į religijotyrą ir išvažiavo į Belgiją tęsti krikščioniškosios etikos studijų. Sako, mokslai užsienyje pripildė ypatingų žinių ir supratimų. Ten išvažiavus per vieną semestrą turėjau perskaityti knygų ir tekstų daugiau negu per 5 metus Lietuvoj. Tai tiesiog kitas kalibras buvo, kita studijų kokybė, kitas galbūt buvo tai akimirkai profesoriai, kurie buvo, aš jau pavyzdžiui, iš Emanuelio Levino savo licenziato darbą. Ir Emanuelis Levinas yra vienas garsiausių 20 amžiaus filosofų, gimęs Kaune. Paskui per holokaustą jo visa šeima sunaikintas, jis patyręs tikrai labai baisius dalykus ir jis paskui išvažiavo gyventi į Strasbūrą. Ir aš rašiau savo darbą, savo tezės gyniausi pas jo labai gerą draugą. Tai tokia galimybė tai yra, pasitaiko vieną kartą gyvenime. Tai man tai buvo tokia didžiulė dovana, aš iš tikrųjų tiesiog pataikiau laiku ir vietoj. Tos studijos labai transformavo, iš tikrųjų, labai daug davė. Kita vertus, buvo toks kitas kraštutinumas, kurį patyriau, kad studijos yra labai labai aukšto kalibro. Bet tuo pačiu, jos labai tave paskandina knygos ir tu pameti santykį su žmonėmis. Nes kas iš to, kad aš būsiu prisiskaičius knygų ir žiauriai protinga? Bet man reikia žmonių. Dabar Viktorija teigia galvojantį ir apie vienuolystę, ir apie šeimos kūrimą. Tačiau šie du gyvenimo keliai vis dar palikti ateities sprendimams. O kol kas gyvenimas ją pačią veda įvairiausių darbų kryptimis. Juokiasi visai smagu pasirodė kelti koją į televizinį pasaulį. Pramiegosi visą gyvenimą. Šiuos žodžius kiekvieną savaitgalį girdėdavo užaidinamas mamos. Su kolega pradėti vesti laidą Išpažinimai ir apie Dievo maldą bei tikėjimą kalbinti garsius pramogų pasaulio žmones. Aš nepažįstu to žmogaus, bet aš jį priimu ir nebūtinai jo nuomonė sutampa su mano. Bet pagarbus kalbėjimas reiškia, kad aš išklausau tavo nuomonę
Ir nepuolu aiškinti, kaip turi būti kitaip. Nes o kas aš tokia, kad aš paaiškinčiau visiems, kaip čia dabar turėtų būti? Neapsimeskime, mes visi ieškom atsakymų ir visi tamsiam kambarį ieškom jungtuko. Savo pagrindinę profesiją Viktorija pasišaukė kas kart, kaip reikia gilesnių teologijos ar religijotyros žinių. Kai reikia organizuoti palaimintojo Teofiliaus Matulionio beatifikaciją ar kai prieš trejetą metų teko imtis popiežiaus Pranciškaus vizito Lietuvoje komunikacijos darbų. Būtent tuomet Viktorija buvo atsakinga už turinio komunikaciją, viską, kas transliuojama, kalbama, įrodoma. Didžiausias apdovanojimas ir darbo įvertinimas, pasak Viktorijos, buvo tai, kad popiežiaus Pranciškaus vizitą Lietuvoje organizavusi komanda gavo galimybę susitikti su popiežiumi. Išsirikiavom ir paspaudėm popiežių ranką. Čia yra kelios sekundės. Tiesiog sakai, aš tave myliu. Ačiū, kad atvažiavai. Toks jausmas, kaip matyčiau savo dėduką. Tokį, kur kažką, aš nežinau kodėl, bet man labai linksma buvo ta akimirka. Ir manęs kažkaip žmonės klausė, sakė, tai ką tu jam ten sakei? Tai aš visiems sakau, paslaptis. Bet iš tikrųjų labai tokia ten kiekia paslaptis. Aš sakiau, popiežiu, ar jūs galite pasimelsti žmonė. Ir aš mačiau, kaip atrodo ta malda. Kai tau žmogus paspaudžia ranką ir jis laiko tavo ranką. Ir tai trunka labai, labai trumpai. Bet jisai sako gerai. Ir staigi iš to besišypsančio žavaus pagyvenusio žmogaus, jis staigi įeina į tokį gylį. Jis įkrenta į kažką, kur tiesiog pradingsta. Tai yra taip trumpai. Ir jis paskui vėl grįžta. Ir eina prie kito žmogaus. Bet štai taip atrodo malda. Dabar, kai Ukraina greuna Rusijos sukeltas karas, Viktorija kaip niekada dažnai mintise siunčia maldo žodžius tiems, kuriems reikia apsaugos. O klausimą, kaip Dievas galėjo leisti tokį karą, Viktorija sako girdėjusi ne kartą. Į šias ir panašias abejones neslėpėjau seniai gavusi atsakymą. Dar tada, kai vyko jos pačios vidinės transformacijos. Prasideda mišios. Kunigas pamokslą sako. Ir staiga įeina tokia moteris, kuri yra. Ir jis stovi čia gale bažnyčios. Ir tu matai, kad tai yra žmogus turintis stiprių problemų su alkoholiu. Ir jis tiesiog stovi ir klauso. O mes čia visi tokie gražūs, jauni, pavargę. Ir staiga ta moteris sako, gražiai jūs čia kunigė šnekat. Bet jūs pasakykit, o kur buvo Dievas, apie kurį jūs šnekat? Kai nusižudė mano vyras, kai mano sūnus žuvo, kai aš prasigėriau, kur jis buvo? Yra tokia pauzė staiga pasidaro, tokia mirtina tyla. Ta akimirka aš sėdėjau ir galvoju, nepavyzdžiu kunigui. Ir visa bažnyčia atsisuka, mes žiūrim, ir staiga kunigas rodo į kryžių ir sako, pumpurėlį, va čia buvo Dievas. Va ant to kryžiaus. Ir man čia yra atsakymas. Pasak Viktorijos, dažnai reikalaujame atsakymo, žvelgdami tik į mažus dalykus aplinkui save. Nematome bendro paveikslo. O dar pamirštame, kad kiekvienas turi laisvą valią. Vienas turėjo laisvą valią pradėti karą, kitas turi laisvą valią jį užbaigti. Vakar man viena pažįstama mergina parodė, sako, o tu matei, sako, šią akimirką Zelenskio štabo komunikacijos žmogus, ką jis yra baigęs. Ir žiūriu, šalia visų tų karinių mokslų yra ir religijos studijos. Ir aš galvoju, mano žmogus. Tai komunikacijai suvokimas apie religinius dalykus, apie Dievą, nesuvokimas. Turėjimas Dievo širdį, man atrodo, duoda stiprybės tokiomis akimirkomis. Nes tu niekada nesi vienas. Kad ir kaip būtų sunku ir baisu, tu nesi vienas. O tokios grėsmės akivaizdoje Viktorija patarė, svarbiausia kiekvienam prasmingai išnaudoti gamtos ir dangaus duotus gebėjimus. Rašyti, kalbėti, gydyti, kariauti ar melstis. Nepanikuoti, ne savęs gailėtis, o suteikti viltį sau ir kitam.
aš labai jaučiuosi, atrodo, kad visi kažką gražiau ir didingiau daro, o aš taip kažkaip paprastai atrodo viskas man čia gaunasi. Vieną kartą jaučiausi tokia labai, nu, vienam kunigui pasakos, sakau, žinai, aš jaučiuosi kaip toks skuduras, kuris yra sausas ir jį grežia ir sako, duok vandens. Nu, sakau, aš neturiu to vandens, nu, iš kur man dabar jo paimti, nu, aš nieko negaliu. Ir jisai sako, nebijok, jeigu jautiesi skuduras. Revoliucijose skudrus deda ant strypo, ant pagalio ir jisai tampa vėliava. Vėliavos neturi daryti, jos turi eit priekį. Jos tiesiog turi ženklint, kad einam, nebijokit, einam. Tai kartais aš galvoju, vat ir tokios maldos vakaras, toks maldos susirinkimas. Čia yra priminimas žmonėm, kad nebijokit, mes dar turim ginklų. Net jeigu galvojam, kad mes neturim, žinot, namuose neturim šautuvų, neturim, nežinau, sprogstamųjų kažkokių dalykų, bet mes turim maldą. Didžiausias prodiuserio Dominiko Kubiliaus noras buvo ištrūkti iš karo apimtos Ukrainos ir pirmiausia pamatyti dukrytę ir žmoną. Ispanijoje žiemojantis artimieji žinojo, kad jis išvyko kurti dokumentinio filmo apie Blue Yellow organizaciją, bet kad pateks į karą, nebuvo net nuojautos. Beveik 3 paros kelyje šūviai ir sprogimai. Tokia patirtis supurtė ramų prodiuserio gyvenimą. Miegu vos kelias valandas per parą krūpčiai nuo kiekvieno garso, pripažįsta Dominikas. Tuomet, kai kalbėjomės televizijos laidų ir filmų prodiuseris Dominikas Kubilius buvo vos prieš 2 dienas grįžęs į Lietuvą. Po labai sunkios, kone 3 paras trukusios kelionės iš karo supurtytos Ukrainos. Aš neužmiegu iki šiol. Man yra labai sunku tikrai. Ir aš pamiegu porą valandų ir atsibundu nuo drebančių rankų, nuo prakaito šalto. Yra tikrai labai, ta prasme, jeigu aš galvočiau, kaip jaučiasi dabar karys lauke, kaip jaučiasi paprastos žmogus netgi, ne, kurie evakuavo, pavyzdžiui, tai yra labai sudėtinga situacija, tikrai. Ir jeigu taip gyventi su tokiu vat, išgyvenimu savaitę, mėnesį, 2 mėnesius, metus, tai yra, nu, man sunkiai proto suvokiama, iš principo. Ta prasme, net organizmas turbūt jisai, gal paskui jis persijungia į kažkokią kitą fazę, tu save kažkur kitur atrandi savo raminimo vaistus kažkokius, nežinau, ten žiūrėdamas į vaiką, jo fotografijas. Pasak Dominiko, pojūčiai, kuriuos įsivardėja, vis dar labai aštrus ir kiekvienas stipresnis garsas dirgina ir žeidžia emociškai. Tau įsijungia toksai dirgikliai tokie emociniai. Pavyzdžiui, aš dabar Užupį gyvenu, jau 2 dienas nakvoju Užupį, tai šiukšliavežė važiavo, kažkoks ten bum bum garsas. Tu iškart keliesi. Ta prasme, atsiranda instinktai tam tikri, kurių tu niekada nebuvai atradęs. Į Ukrainą prodiuseris su filmavimo komanda vyko kurti dokumentinio filmo apie vertėją visuomenininką Joną Omoną ir jo įkurtą pagalbos Ukrainos kariams organizaciją Blue Yellow. Jo 8 metai rytų Ukrainoje besitęsiantis karinis konfliktas žvelgiant iš toliau ir pradžioje neatrodė toks gąsdinantis. Kad ten šaudo, kad separatistai daro tam tikras provokacijas, tai tą aš žinojau, nes aš buvau prieš 5 metus tam. Aš tą viską mačiau. Man čia nebuvo naujiena. Bet kai krenta svediniai tau po kojom, to aš nesu patyręs. Ir kai šaudo per gyvenvietės, ne per karinius dalinius, tai tu gali prognozuoti, ne, kad tu važiuoji karinį dalinį, gal čia bus ataka ar kažkas ir vat, nu, mes jau čia esam. Tai kaip sveikas žmogus viską supranta, ne? Mes buvom gyvenvietėj, mus pradėjo atakuoti, va taip, tiesiog. Vasario 24-ąją pareičiais visai šalia gyvenvietės, kurioje jie nakvojo, nugriaudėjo sprogimai ir baisų žodžiai. Karas prasidėjo. Tai lietuvius akimirksniu pakėlė kojų ir reikėjo skubiai evakuotis.
mes ten turim susikrauti per 5 minutės, išeiti iš kambario, išbėgti, įsėsti mašiną ir taip toliau. Čia negalvoji nieko, tu tiesiog vykdai. Tau pasakė, yra kaip, atėjo karas, tu bėgi. Tuo metu yra mobilizacija. Ta prasme, man kūne, visas mano kūnas dirbo taip, kaip aš esu išmokytas. Aš esu karys savanoris, tai aš dirbau taip, kaip turi būti. Bet praeina 10 minučių, tu atsisėdi į mašiną ir va tada tu supranti, kas čia buvo. Ta išjaust siauba visą, jį išgyvent, yra labai sudėtinga. Nu, labai sudėtinga, tikrai. Nors aiškiai suvokia, kad važiuoja ypatingos į tempo zoną, Dominikas prisipažįsta, realybėje patirti tokių pojūčių ir išgyvenimų tikrai nesitikėjo ir niekam to nelinkėtų. Buvo minčių taip, kad gali prasidėti kažkas. Tikrai to minčių buvo. Bet kad, pavyzdžiui, puls Kijevą, net mum kariai to nesakė. Tiesa, kitaip nei prieš 5 metus, šį kartą Dominikas Ukrainoje sako pastebėjęs didelių pokyčių. Žmonės pasiryžę ginti savo tėvynę bet kokią kainą. Pasikeitė yra patriotizmas. Yra žymiai didesnis, negu buvo prieš 5 metus. Ką dabar bando padaryti Putinas ir jo šutvę, ne, užimti ten Kijevą, taip toliau, tai yra nerealu. Jis to šalies nepaimtų, nes iš kiekvieno balkono jis gauna molotovo kokteilį. To prieš 5 metus nebuvo, tikrai. Dabar tai vyksta. Ta prasme, visi šalies, nežinau, vyrai, moteris, kurie sugeba paimti ginklą į savo rankas, kurie gali tą daryti, jie visi gatvė. Jie mušia laukia. Man siunčia nuotrauką moteris, ne, jos buvo prieš tai. Ten Instagramo žvaigždės kažkokios, su kablukais, su visais reikalais. Ir jos dabar yra su neperšinomu lemenim. Tačiau prodiuseris pritaria vis dažniau pasigirstantiems karo reikaluose patyrusių kovotojų raginimams nepulti visiems prie ginklų. Kartoja kaip ir karo specialistai, nereikia beprasmių mirčių, geriau, kad kiekvienas dirbtų savo darbą, gydytų, statytų, organizuotų, padėtų. Tu neim šautuvo. Nereikia šautuvo imti. Mes visi kare turim daryti tai, ką mes išmanom geriausiai. Jeigu jūs vadybinat, jeigu jūs, nežinau, esat statybininkas, esat dar kažkas, jūs einat ir dirbat pagal savo specialybę. Nereikia visiems aklaim ginklų. Kiekvienas darykim savo darbą. Aš tikrai kažkaip įsivaizduoju tos karius visus, kurie ten yra. Man jie siunčia žinutės iki šiol, kad jie gyvi. Tai aš kažkaip likimui, aišku, dėkingas, kad jie gyvi. Bet jie, kiek gyvi bus, nieks nežino. Lietuvių komandai ištrūkti iš didelę karo zoną virtusios Ukrainos nebuvo paprasta. Vis plaukė žinios, kad sprogdinami oro uostai ir traukinių bėgiai. Vienintelė likusi galimybė – važiuoti automobiliais. Tačiau keliuose vis daugiau nuo karo bėgančių žmonių ir automobilių. Tai buvo 3 paros tokios, kad mes judėjom labai lėtai, aišku, nes pabėgėlių labai daug. Mes vengiam paskui jau pagrindinių kelių, nes pagrindiniuose keliuose yra kamštis visiškas. Mes važiavom per aplinkinius, kad bent jau kažkoks kilometražas suktųsi. Nes jis tiesiog per 5 valandas mes pajudėjom apie 18 km. Atsibudai iš ryto, tu esi mašinoj, pamiegoji, nu, gal 2 valandas gal. Nuėmėgot vėl mašinoje, atsibūdai vėl mašinoje. Pasak Dominiko, būtent tomis begaliniai ilgomis valandomis automobilyje prasideda sunkiausia vidinė drama. Jeigu aš pažiūrėčiau savo 7 metų Matildos dukros nuotrauką dabar,
Tai kaip, aš apsiverkčiau. Žurnalistas sako, kad atslūksta susikaupimas ir mobilizavimasis tik tada ėmi suvokti, į kokį mirties katilą buvai pakliuvęs. Ir tik tada ėmi galvoti, kągi daryti toliau. Kad aš noriu dingti, kuo greičiau. Kuo greičiau. Ta prasme, mane turi išnešti, kažką padaryti, nežinau, malūns atskrist. Taip toliau, tai skamba juokingai ir to, aišku, niekada nebūtų. Bet tu galvoji, kaip tu dingsti. Savisaugos instinktas, jisai įsijungia tada, kai tu sėdi mašinoje ir yra va tos pauzės. Tada pradedi galvoti, kaip čia išgyvenai, ką toliau daryti, pradedi prognozuoti ir taip toliau, taip toliau. Aš prognozavau, kad aš grįšiu pas savo žmoną ir pas savo vaiką. Man tai, ta prasme, aš daugiau... Aš daugiau apie nieką kitą negalvojau. Tik apie tai. Produceris neslepia, kad patirti vaizdai ir jausmai įsirėžia visam gyvenimui, bet tikisi, kad baisiausios emocijos netrukus atslūks. Atslūks, kai susitiks su Ispanijoje žiemojančia savo šeima. Kai aš pamatysiu savo žmoną, savo vaiką, aš su jais įsimiegosiu, tada bus viskas gerai. Tik kvailys galėtų nebijoti, žinoma bijau, bet sąžinė neleidžia pasielgti kitaip, sako karo gydytojas Gintaras Berkevičius. Jis vienas pirmųjų medikų užsirašiusių savo noriu vykti į Ukrainą. Tą patį padarė ir jo žmona, ligonė dirbantis slaugytoja. Karo gydytojo patirties turintis pulkininkas leitenantas sako, baisiausia, kai tenka rinktis, kuriam iš sužeistųjų gelbėti gyvybę. Į interviu gydytojas anesteziologas reanimatologas Gintaras Berkevičius atsineša tremtyje rašytos knygos rankraštį. Šypteli turintis labai aiškia priežastį, kodėl užsirašė medikų savanorių gretas. Jo pareiga – atsidėkoti ukrainiečiams už savo tėvą. Tėvelis 19 metų pateko, reiškia, rusų saugumui į rankas. Jisai buvo Lietuvos laisvės armijos vienas iš narių ir buvo nuteistas 25 metams. Ir pateko į kraštutinę šiaurę, į kalimą, ten Algeno lagerių sistema. Nutikus nelaimė Anglijos kasyklose, kur dirbo politiniai kaliniai, tada jo tėčių gyvybę išgelbėjo likimo brolis ukrainietis. Kaip tėvelis mano čia rašo prisiminimuose, jis mini ukrainiečio vardą, jis iš vakarų Ukrainos buvo Ivan Miskyv. Tai sako, jis buvo vyresnio amžiaus žmogus, labai ramus žmogus, ir bet sako, šito žmogaus, na, visą gyvenimą neužmiršau. Reiškia, paleidimas iš kalėjimo ir tai, kad jisai vyksta į tremties vietą, reiškia, su šeima pasirinko ne į Lietuvą grįžti, o visa šeima buvo ištremta į Irkutsko sritį. Stalino mirus po 8 metų katorgos lietuvis buvo paleistas, bet grįžo ne į Lietuvą, o pas artimuosius ištremtus į Irkutską. Ten susipažino ir su būsima Gintaro mama. Taip pat su šeima ištremta už tai, kad buvo partizanų ryšininkė. Tėvai sukūrė šeimą dar Irkutske, bet Gintaras gimė jau Lietuvoje. 19 jo gyvenimą stipriai paveikė patirti Sovietų armijoje. Ten teko irgi... kaip sakyt, prisiliest prie to Sovietų Afganistano karo, kurį laiką dirbti kaip sanitaru. Kaip sanitaru vadinosi tenais pulinės chirurgijos skyriuje. Ir pas mus buvo grinai jauniai vyrai, dažniausiai patekdavo vairuotojai, kamazų, užvažiuodavo ant minos, minas sprogdavo, šis nuplėždavo kojas. Abi dvi, na, to žaizdos ilgai gydavo, smarkiai puliuodavo, arba irgi dėl neteisingai suteikiamos pagalbos kariams būdavo uždedamos verštės, jos jie ten nuo kalnų ilgai evakuojami, tos galūnės, kaip sako, apmirdavo, numirdavo, jas amputuodavo, na, žodžiu, va, toksai kontingentas buvo karių. Jauni vyrai, žodžiu, smarkiai kenčiantys ir, kaip sako, ne už savo laisvę. Karo mediciną Gintaras galėtų vadinti savo pašaukimu. 91-aisiais atėjo ginti aukščiausiosios tarybos kaip savanoris. Organizavo medicininę pagalbą ir kai rugpjūčio pučio metu Maskvoje kilo pavojus Lietuvai. Vėliau vadovavo karo medicinos tarnybai, planavo įvairias karo ir medicinos operacijas.
kol po 32 tarnybos metų išėjo į atsargą. Ir vietoje polsio vėl grįžo dirbti į ligoninę, reanimatologu. Trūksta visur, visose ligoninėse trūksta, nuo betono. Tai kam mokytis, jeigu po to, ką išėjus atsargoj būtų, pensininko, nu ne. Ne mano natūra. Sakiau, turbūt man išėjimas į pensiją negrėsia. Todėl ir dabar vienas iš pirmųjų, iš medikų, jis užsirašė savanorių vykti į Ukrainą. Sako, tiesiog ramių stebėtojų būti negalėjęs. Protėviai prateiks. Šitas klausimas turbūt, nežinau, jis atrodytų pats paprasčiausias, bet kartu, nu, aš to galiu kiekvieno paklausti, kodėl jūs dabar dirba dėl Ukrainos. Aš manau, šitoje situacijoje turbūt aš neįsiu į tas aukštasias materijas, bet visi mes turim atsistoti ten, kur geriausiai galim padaryti. Pasagydytojo karo medicina ypatinga ir tikrai netokia, kokią rodo Holivudo filmuose. Todėl gausius medikų savanorių būrys stebina. Sulaukus 300 paraiškų, Lietuvos sveikatos apsaugos ministerija netgi nutraukė registraciją. Visi dabar taip masto ir visi nori rasti savo vietą, kur jie gali geriausiai padaryti kažką tai. Bet sakau, ar jūs žinote, kur jūs einate? Vat šitą labai pagalvokit, nes ten tikrai, kaip nuvyksi, na, negalėsi, kaip tie rusų kareiviai skambina, mama, prasivežk mane, nes man baisu. Taip nebus. Žmonės, sakau, turi būt susitaikyt, pasiruošti, suimt save į rankas. Todėl ir linkiu tiems jauniems, nu, daugiausiai turbūt tas jaunatviškas toks entuziazmas, aš irgi toks buvau, kad tikrai labai gerai dar save perkratyti. Ar tu tikrai pasiruošęs, nes, kaip sako, kaip kuniga, kaip aš girdėjau, man pasakodavau, kad kada kunigas, bent anksčiau taip buvo, priima kunigystės įžadus, jisai buli kniupšęs ant žemės ir jam tris kartus sako, bėk. Tas medikas, sakysim, ar tai būtų gydytojas, ar tai būtų slaugytoja, ar paramedikas, na, jis turi būti pakankamai smarkiai visapusiškas. Jis turi gebėti dirbti toje aplinkoje su minimaliais resursais, na, emociškai sudėtingoje aplinkoje, pavojingoje aplinkoje, kuri gali pasikeisti. Tai nėra darbas, sakysim, su balta apykakle. Tai nėra baltas darbas, kaip sako. Gali būti nemiegojęs, nepasakysi, aš noriu eiti gerti kavos, išgerti kavos, arba mano budėjimas pasibaigė, viskas. Sakysim, ramus periodas, vėl, kaip sako, sukaukė sirena, vėl atvažiavo automobilis, atvežė, vėl atvežė, sakysime, sužeistų karių. Tik tiems, kas aiškiai suvokia, kas jų laukia ir yra pasiryžę, gydytojas siūlo rinktis karo mediko kelią. Na, medikai, kas dirba ypatingai skubioji medicinoje, kas yra anesteziologai, reanimatologai, chirurgai, na, iš esmės jų charakteris yra kietas. Taip, bet gali tekti priimti ir sudėtingus sprendimus, jeigu bus labai daug, sakysim, nukentėjusių sužeistųjų, iškart pradeda veikti tos ekstremaliosios medicinos karo principai. Ir galbūt tada reikės nuspręsti, kam gyventi, o kam dėja nepasisekė. Pasagydyto yra žmogaus sąžinė, protėvių kraujas yra tikėjimas, laisvė ir demokratija. Yra kova už teisingumą. Argumentų karo mediko darbui pasiryžęs žmogus gali turėti daug ir įvairių. O kaip yra su baime? Aišku, kas sako, kad jam nebaisu tas meluos. Bet aš, na, įdomiai taip labai su tuo stresu, kažkaip išmokau tvarkytis. Ir nuo to laiko, sakysim, aš tą dabar turiu kaip ir savybę, kurio man pavydi netgi, na, sakysim, ir aplinkiniai. Aš galiu padėti galvą ir iš karto užmigti. Iš karto po kelių sekundžių. Ir tas man padėjo irgi 91 metais. Na, paskelbė ten tą, kad pradeda važinėti tankai, prajuda sovietų kariuomenė. Nu ir tai jie darys tas provokacijas ištisai, visą naktį. Na dabar aš galvoju šitoj situacijoje. Na, aš nestoviu su ginklu, aš esu gydytojas. Jeigu kažkas tai bus bum,
aš iš karto einu ir teikiu pagalbą, bet iki to laiko, na, galbūt man, sakysime, nereikia būti įsitempus. Praėjus 30 metų nuo tų laikų atmintyje išliko ne tik tai baimė, bet ir smagumai. Mus rėmė tada Nijolė Sadūnaitė Karito organizacija ir na, duoda vairiausių, tokių įvairiausių vaistų, priemonių įvairiausių ir tarp jų buvo kruopos musliai. Na, tada buvo dar naujiena Lietuvoje, tokie labai skanūs ir saldūs kramstukai. Ir aš būdavo taip, darau apėjimą prieš tokius visokius įvykius. Ir žiūriu į gynėjus, na, ir matau pas kai kuriuos veiduose, na, nerimą tam tikrą, nu, tai yra natūralu, visiškai yra natūralu. Tu nežinai, kaip tau bus čia baigsis už kelių minučių. Ir, na, neždavausi kelias dėžės šitų musli kramstukų, valgyk. Ir tas, nu, vienas iš tokių būdų nusiraminti, savį susiimti. Kai prasidėjo karo veiksmai Kosove, Gintaras Berkevičius vos per 2 savaites į misiją išsiuntė grupę medikų. Tuo metu Kosovo vyko 14 gydytojų. Kaip tada, taip ir dabar jų tikslas dirbti streso ir pavojų kupinoje aplinkoje. Pačiam gydytojui iš to laiko liko įprotis neprisirišti. Kartais gydytojui, na, kuris nesusipažinęs su ekstremalios medicinos, karo medicinos principais, atrodo keista, kaip tu prapjovęs pilvą ir kažką ten užspaudęs, bet pilvo neužsiuvęs praktiškai, kaip reikiant, žmogų kažkur tai išsiunti toliau. Ir jau ten po kelių valandų kitas gydytojas, kitas chirurgas vėl padarys kažką tai. O po to jis važiuos vėl kažkur tai ir taip, kokie yra 4 etapai. Ir reikia, kad žmonės negebėtų staigiai persiorientuoti. Ir aš sakau, kaip išėjau į kariuomenės į atsargą, manęs dažnai klausia, kodėl daktarė jūs nedirbote vienoj ligoninėj. Na, aš sakau, toks įprotis, aš negaliu prisirišti prie vienos aplinkos. Man reikia kelių ligoninių. Tai, kad, na, įpratimas pastoviai turėti kintančią aplinką. Ne, kaip būna vieni ten turi gydytojai vieną darbo vietą. Ne, aš tos darbo vietas turiu šiuo metu 4. Dar prieš 8 metus, kai 2014-ais ir tų Ukrainoje prasidėjo karo veiksmai, pulkininko leitenanto laipsnį turintis gydytojas ten vyko ne kartą. Padėjo pargabenti Lietuvą 14 ukrainiečių karių tolesniam gydymui. Bet kas man tenais Ukrainoje tada nustebino labai, kad ukrainiečiai jau tada buvo labai susimobilizavusi, na, sakysim, tauta, bendruomenė. Ir kiek ten buvo įvairiausių savanorių organizacijų ir kiek visi žmonės stengiasi surasti vietą, ką jie gali padaryti geriausiai. Vieni aprūpino karius kažkuo tai, teikė rūbus šiltus, kiti netgi ginkluotę. Savanoriškos organizacijos, kiti rėmė pinigais, kiti virė košę, kiti teikė psichologinę pagalba ir manyčiau, kad pas mus dabar tas Lietuvoje matosi labai puikiai ateina. Visi turim padaryti šitoje situacijoje, atmetus tas, kaip sako, visas aukštas materijas, geriausiai, ką galim. Kitaip pasielgti tiesiog negalėjau, sako savanoriauti pasiryžęs gydytojas. Ir su visa savo patirtimi, Ukrainoje jis dabar gali būti naudingiausias. Tačiau kaip į tokį sprendimą sureagavo jo šeima? Mano žmona irgi užsirašė. Mes kažkaip labai ramiai šitą dalyką. Ir pasakė, aš susirašiau. Aš pasakiau, aš irgi užsirašiau. Mes, kaip sako, mintimis susišnekam. Ji yra slaugytoja. Ji dirbusi vaikų onkohematologijoje. Ji dirbusi reanimacijoje. Žodžiu, patirties irgi pakankamai turi. Netrukus grįšime į istoriją, likite su mumis, dabar anonsu apie kitas laidas laikas.
Tai, kad aišku sužinojom, kad pila į ligoninės, tai tas tikrai nenudžiugino. Ar tai tyčia, ar tai ten, sakysim, netyčia. Sirijoje irgi buvo lygiai tokie patys atvejai, kad šaudo į ligoninės. Taip, šaudyti ligoninės vienas yra iš tų būdų, kad na, tą sudaryti psichologinį presingą. Gydytojas prisipažįsta dabar bet kurią akimirką laukiantis skambučio, kad netrukus išvykstama. Jei važiuos abu su žmona, rūpintis 14 metų sūnumi patikės jo vyresniam broliui. Su vaikais mes šnekamės. Netgi mokyklos paklausiau, ar vaikams bus civilinės gynybos kursas. Kalbamės tiesiog natūraliai, kalbamės, kaip sakysim, vienu ar kitoj situacijoje reiktų elgtis. Kaip pavyzdžiui, nuvažiavom į šaudyklą, kaip sako, parodžiau, kaip elgtis su vienokio ar kitokio tipo ginklu. Pašaudė visą šeimą. Mes visi šeimuose irgi turime ramiai, psichologiškai, be panikos, aišku. Tarp šeimos narių išsiaiškinti, koks mūsų visų požiūris. Turime pilnai sąmoningai dabar suvokti, kad kas buvo neįmanoma civilizuotam pasaulyje, gali tapti labai įmanoma ir kaip šitoje situacijoje turėsim elgtis. Čia nuo daugelio dalykų priklauso. Ir nuo mūsų sąžinės, ir nuo mūsų patirties, aišku, vėl aš sakau, bendruomeniškumas. Po vieną neišplauksim iš šitos situacijos. Reiškia, žmonės turės burtis į grupes, į bendruomenės. Vos Ukrainoje prasidėjo karas, gydytojas iš rankų nepaleido telefono, analizavo, kaip funkcionuoja vietos medicina realaus karo sąlygomis. Atrodžiau kaip maniakas toj situacijoje, bet na, ištisai ėjau ir su savim turėjau, nu, aišku, išskyrus operacinėje, kaip sako, telefoną, įsivedęs aš tos kanalus ukrainiečių ir, na, žiūrėjau dieną naktį, žiūrėjau ir kad, na, bandyt suvokti ir suprast, kas ten vyksta iš tikrųjų. Tai, kad aišku sužinojom, kad pila į ligoninės, tai tas tikrai nenudžiugino. Ar tai tyčia, ar tai ten, sakysim, netyčia. Sirijoje irgi buvo lygiai tokie patys atvejai, kad šaudo į ligoninės. Taip, šaudyti ligoninės vienas yra iš tų būdų, kad na, tą sudaryti psichologinį presingą. Sako, dabar neramina keli dalykai, jog Ukrainos medikams vietoj skalpelio vis dažniau tenka imti ginklą į rankas ir baugu, kad nervinis bei emocinis išsekimas netrukus gali pradėti laužyti net stipriuosius. Tuomet ir prireiks medikų iš kitų šalių pagalbos. Tačiau Lietuvoje likusių gydytojų darbas bus nemažiau svarbus. Aš visiems sakau, jeigu jūs neišvažiuosite, ruoškitės čia. Ruoškitės čia, nebūtinai, kad jūs ten teiksite kažkokį tai aukštesnio etapo pagalbą tenais vietoje. Bet tie žmonės, ar kariai, ar civiliai nukentėję, jie tikrai atvažiuos ir bus gydomi aplinkinėse valstybėse. Tiek Lietuvoje, tiek Latvijoje, Estijoje. Kaip buvo su ukrainiečių kariais? Tada pradžioje viso šito konflikto. Tiek civiliai bus gydomi mūsų ligoninėse. Tai yra suprantama, ir tas jų darbas, kurį jie padarys čia, o net ten bus tikrai nemažiau svarbus. Paklaustas ar nebijo žūti, karo gydytojas šypteli. Tokiomis akimirkomis jis prisimena filmą Gladiatorius ir ten nuskambėjusią frazę. Mirtis šypsosi visiems vienodai. Nusišypsokite ir jai. Taip kad, ne, ką aš noriu pasakyti dėl šitos visos situacijos. Visi mes žmonės, visi čia, kaip sako, nevaizduokim ten nerealių ar kažko tai. Bet šitoj aplinkoj visi tikrai esam lygus, ukrainiečiai visi lygus. Bet kuris, bet kada, bet kurią sekundę gali žūti. Ir turbūt jau daugiau galvot nereikia. Tiesiog dirbkim savo darbą, o kada mes šitą dalyką darbą dirbsim, susikoncentravę į kažką, tai mes tikrai galbūt nebegalvosim, kas mums gali grėsti ir kas mums gali atsitikti. Karas yra karas, šitas karo mastas yra tikrai nesuvokiamas ir na, jeigu anksčiau kariaudavo, kiekviena karta turėjo savo karą. 20 metų praeina ir kariaujam. Ir karta pliusą pasidėjo,
atkariavo po 20 metų, jeigu da gyveno, kaip sako, kariauja antrą kartą. Dabar kiek kartų nekariavo jau? Karo Europoje nebuvo tikro karo, aš nu, nekalbu tas operacijas, kur buvo Kosove, tenais visur kitur. Tenais nekariavo daug, tai na, nežinau, kaip sako, matyt dabar kažkas už tai atsiima su kaupu. Tiek šį vakarą. Kol kas jis toks, koks yra šios dienos gyvenimas. Tačiau malda, tikėjimas, darbas, kurį galime atlikti geriausiai, yra žvaigždė šviečiančios mūsų kelius. Ir jei einame per pragarą, svarbu nesustoti. Taip sakė Winstonas Čerčilis. Ramaus ir taikaus jums vakaro.